Nacionalinį stadioną Vilniuje pasiryžusios statyti dvi bendrovės. Tai kompanija Axis Industries priklausanti koncernui Icor, kuris anksčiau vadinosi Rubicon Group, ir bendrovė Vilniaus nacionalinis stadionas. Axis Industries už beveik 80 milijonų eurų siūlo pastatyti 15 tūkstančių vietų stadioną. Dvi lauko aikštės, darželiai, keletą krepšinio, rankinio, futbolo salių. Pagal sąlygas yra užplanuota projekto projektavimas ir statyba 3 metai bendroj sumoj ir po to operavimas 22 metus. Tai viskas priklauso, kaip sakykime, nuo derybų etapo, kurio dabar mes ir laukiame. Laukiame pakvietimo iš savivaldybės į derybas, derėtis. Ir viskas susiderėjus, pasirašius sutartį, prasidės projekto įgyvendinimas. Vilniaus nacionalinis stadionas siūlo įgyvendinti beveik 17 tūkstančių vietų stadiono projektą. Projektas kainuotų beveik 78 milijonus eurų. Dabar Vilniaus miesto savivaldybė vertins abiejų kompanijų projektus. Tai gali užtrukti kelis mėnesius.